Labdiena! Labdiena! Atėjau vėl pas jūs į svečius. Su drauge pradėjom verslą praeitais metais. Iš jūsų jau skolinamės knygas apie verslo pradžio kūrimą, apie verslo plano rengimą, rinkodarą. Mums labai padėjo. O šį kartą norėčiau knygų apie rankdarbius ką nors. Apie rankdarbius, taip. Ir iš kokių medžiagėlių gaminate? Mes darom rankdarbius iš veltinio, iš audinio bet kokio ir kažką tai labai norėtųsi. Gerai, gal mes pasižiūrėkim, ką mes čia turim pasiūlyti jums. Įgyvendinant verslo paramos programą, Rokiškio Juozo Keliuočio viešoji biblioteka turėjo galimybes atnaujinti savo infrastruktūrą. Ir dėka to buvo įsigyta kompiuterinė ir programinė įranga ir įkurta verslo klasė. Projekto metu viešoji biblioteka kartu su smulkiuoju verslu nevyriausybinėmis organizacijomis įkūrė klasterį Versli biblioteka. Taigi mūsų verslo centre jau vyko mokymai apie elektroninę komerciją, apie derybas ir pardavimų sėkmę, o taip pat kelių dienų kelios grupės mokėsi verslumo mokymuose. Taip pat šis projektas mums suteikia galimybę praplėsti mūsų paslaugas. Mes įkūrėme mobilią biblioteką, kurią naudojasi gyventojai, Rokiškio rajono gyventojai. Ir taip pat kartu su klasterio nariais bibliotekos darbuotojai vyksta į gyvenvietės, kaimus, miestelius, numatytais iš anksto mobilios bibliotekos maršrutais ir naudojasi mobilios bibliotekos paslaugomis, tai ir knygų fondų, ir elektroninėmis paslaugomis, e-bankininkystė, e-mokesčius ir kitokiamis paslaugomis. Taip pat mūsų verslo centre dėka šio projekto vyko mokymai mentoriams. Mes turime susikūrę mentorių tinklą, kuriame yra 15 narių. Mes smulkiosius verslininkus turime galimybę išvežti jų produkciją, jų verslo sėkmių istorijas, papasakoti Latvijos kolegoms, kur jie gali mūgių metu susipažinti ir surasti savo partnerius verslui. Na, taip pat labai džiugu, kad šio projekto galimybė buvo tokia mums kaip bibliotekininkams labai tai yra smagu, kad galėjome įgyti naujų knygų, įkurti verslo biblioteką. Tai pačios naujausios knygos apie verslą, kaip pradėti verslą, buhalterijos žinios, taip pat skirtingų verslo sričių pradžiamoksliai ir žinynai enciklopedijos. Tai labai yra smagu ir dar dėl vieno dalyko dalyvauti šitame projekte, todėl kad mes įgyjame didžiulės tarptautinio projektinio darbo patirties. Video parengtai gyventinant projektą verslo paramos sistemos kūrimas ir prieinamumas Žiemgaloje, Kuržemėje ir Šiaurės Lietuvoje. Projektą finansuoja 2014-2020 metų Interreg Latvijos ir Lietuvos programa.